Taigi, mes vėl čia. Jungitės, viskas ok. Šiandien laida jaunimui. Vakar su jaunoliu tokiu bendravau, kuris mane irgi žiūri čia, ne tik mane be abejo, bet ir mane stebi. Ir kartą aš padarau tokių dalykų, kaip spontaniškai susitinku, jeigu taip susiklosto laikas, kad aš esu čia netoli. Žmogus greit gali, taip pat ir toj susitinku. Visiškai, net neįsivaizduoju, ką žmogus gali pasiūlyti man, bet rytoj susitiksiu, pažiūrėsiu, todėl iš tikrųjų aš manau, kad mes visi turime tai žinoti ir suprasti, kad, kaip sakoma, kai kuriuose knygose, paprašyk ir tau bus duota. Todėl prašyti negėda, komunikuoti, bendrauti, aš dar to mokinuosi, nes pripratęs viską ant savęs tempti. Taigi, pas mus šiandien antradienis laida jaunimui, profesija kineziterapeutas ar masažuotojas. Kai visada turbūt į pabaigą, nes apie profesiją kalbėti iš tokio rakurso, kaipgi ten sugudrauti, kągi ten tokio padaryti ir kaip ten ką pasiūlyti, dažniausiai žmonės taip pat primityviai supranta veiklą, kaip parašyti CV, kaip čia gerai parašyti netiesą, koks tu esi. Ir tada tau tokiam, koks tu esi, jeigu patiksi ir to pasiūlius tas pareigas, tu būsi laimingas. Bet kai tu apsimeti, kad tu ten punktalus, nors nesi toks, inovatyvus, bet nesi toks, ir tau pasiūlo pareigas arba darbą atitinkantį tą, ką tu surašėjai, nes tu mokinai įsirašyti CV arba rezumė laišką, kaip jį reikia parašyti, kaip kad tave priimtų į darbą. Bjauru, ne? Ir kas darbdaviai? Bjauru. Todėl čia reikia šitą suprasti. Be abejo, čia tam reikia turėti stiprybės, tam reikia turėti noro, pirmiausia, be abejo. Ir kad atsilaikyti, nes protas gaisikiša, tai ką daryti, valgyti, kai reikia, vaikus maitinti reikia, taip toliau. Bet dėja, tie žmonės, kurie taip masto, niekada niekur nebuvo nuėję toli. Taip ir gyvena visą gyvenimą. Manau ir noriu tikėti, kad jūs netokie. O, kaip tik Tomas, su kuriuo mes buvome susitikę, padiskutavom, pakalbėjom, šiek tiek jaunuolis, kuris bando išsukti savo verslą, kuris yra geras, be abejo, nesupranta visko, ko reikia, kaip aš sakau, padaręs 99%, bet to 1% nepadaręs ir dėl to nesiseka, kaip norėtų. Taip padiskutavom, bendravom, išgėrėm sulčių. Tomai, viskas yra manoma, bet reikia žinių. Nes instrumentų, resursų, patalpų nuomos, ten dar kažką gali rasti. Bet reikia žinių, kaip tai daryti. Todėl, kad jūs suprantate, jeigu jūs aiškiai suprantate ir suvokit, netikit, kad jums pavyks. Nemanot, o galite argumentuoti skaičiais, kažkais tai įrodymais, kad tai manoma, tikrai eilė stovės investuotojų investuoti į jūsų verslą. Investuoti į jūsų verslą. Ir tom abeja, jeigu suprasi, kad netempi vienas, bet nori visi tai daryti, nori susaisti save su partneriais, galbūt stipriais 3-4 metam, kol neįsisuks viskas ir parašyk dar kartą, pagalvosim, ką galim padaryti. Taigi, todėl reikia suprasti, kad nėra jokių triukų. Mūsų, aišku, visą laiką tas domino, nežinau kodėl, gal tai nuo tų pasakų vaikystėje, kad tau pasiseks, 3 karalystės gausi, paleisk strėlę, pelenę ir taip toliau, taip toliau, tokios pasakos, kad iš tikrųjų turėtų pasisekti, gražu, tu gauni vaikelį iš mūsų todėl, kad mes tave mylim, prantai, ne todėl, kad tu nusipelnai, ne todėl, kad tu iš tikrųjų nevertas, o tu padarei kažko dėl to. Ja? Todėl tai suformuoja neteisingą mąstymą, ypatingai neteisingą mąstymą, verslui, tai yra veiklai, tai yra darbui. Tai jis mąstymas galbūt tinkamas, jeigu jūs norite užsiimti kažkokias pareigas, kažkokiai tarnybai. Tai kažkokiai tarnybai, kur yra tas stabilus atlyginimas, minimalus, mažas, kur tas darbas, visos garantijos, jūs įdėt kabinete, popierius dėtat iš vieno pusės stalo į kitą, gal ant spaudojus, jeigu jums tas tinkamas gyvenimo modelis, jis nėra blogas, jeigu jūs jam tinkamas, tai viskas puiku. Bet viskas kita bus stresas.
Ar tai verslas, ar tai tas pats kineziterapeutas, pavyzdžiui, jeigu jis eitų kažkokią tai didelę kliniką, kur jam duotų darbą, duotų klientus, jis tik ateitų, atidirbtų ir viskas. Tai yra minimalus stresas. Ir jeigu jums tai yra geriausia, tai reikia daryti. Neklausykit tokių motivatorių, kad tu gali daugiau tai turiu. Ne. Suprantat, man neaukti, man sėdėti namie yra didžiulis stresas. Nuolatinis kasdien. Suprantat? Aš nepasirinkau to. Aš tik vienintelį dalyką pasirinkau suprasti, pažinti save, suprasti, kad man taip yra geriau rizikuoti, daryti, kurti, kiekvieną dieną iššūkiai, klaidos, ne visokios, nu, klaidos, klaidelės, visko vyksta. Tai yra nuolatinis stresas, vat atsikeli ryte ir iššūkiai, suprantat? Man taip yra geriau, man blogiau atsikelt ir važiuoti į darbą. Suprantat, kur garantijos, kur tikrai ten reikalingas ir iš tikrųjų ir taip toliau. Tai yra viskas puiku. Suprantat, kitam atvirkščiai. Jeigu sakytų, nu dabar užsidirk pats, o, jam stresas. Ir todėl, kodėl aš apie tai kalbu ir kalbėsiu, to, kad kol milijardai žmonių nesupras šito, teks kalbėti. Nes viską, ką aš noriu danešti, turbūt tokie esminis dalykus, tai yra suvokimas, kaip aš sakiau, keturi žingsniai. Kas tu, kur tu, ko tu nori ir ką ta, kaip tai pasiekti. Pas mus ieško dažniausiai iš vis chaosas. Pavyzdžiui, ieško, kaip tai pasiekti. Nu, briedas, nei žino, kas aš, nei kur aš randuosiu, nei ko aš noriu. Tai yra neturi ilgalaikių tikslų. Ilgalaikių tikslų. Turi panosim dabar. Nu, kaip aš sakiau, tai man reikia sumokėti mokesčius, bet tai keliasi niekur, niekada niekam nepavyko niekur nueiti. Suprantat? Jo, nu, iš tikrųjų, sudėtinga, sudėtinga tam to informacijos chaose, tik knygų, žinių, mokymų, net mane sudėtinga labai suprasti taip pat. Ir aš žinau, tai sudėtinga. Reikia pripažinti, kad iš tikrųjų sudėtinga. Todėl pagrindinis dalykas tam žmogui, kuris iš tikrųjų renkasi profesiją arba renkasi pradėti kažką naujo, reikia pasirinkti gyvenimo būdą. Nu, kaip sako, paversk savo hobį nu, darbų ir tu ne, tau niekada nebus nuobodu. Tai, va, tai yra gyvenimo būdas, va, pažiūrėjau. Tas žmogus, kuris nori augti specialistas, kaip kineziterapeutas ar masažuotojas, ne, jisai supras turi, kad jis turi nuolatos tobulėti, nuolatos išmokti kažką naują, nuolatos lavinti save, ne, keliauti, pažinti. Ir jisai gali nuo kiekvieną dieną, nuo ryto iki vakaro masažuoti žmonės, ne, kiekvieną dieną, visą likusį gyvenimą. Tada tai jo. Jis sako, aš noriu, aš ateinu valandą prieš, pasirašiu ten, ne, nežinau, muzika ten, žvakės, taip toliau. Ne, įvairūs metodai yra. Tiesiog jis kaifuoja nuo to, nes padeda žmonėm. Žmonės pasijaučia geriau, jie tam pasveikesni. Aš, pavyzdžiui, to nenoriu, aš nenorėčiau eiti taip pat, suprantat? Bet ar, suprantat, skirtumas. Štai ką reikia, kaip pas mus sprendžia. O, geras biznis. Galim užkalt šaibų. Reikia daryti kursus, baigsiu ir būsiu masažuotojas. Suprantat, kad tai apie nieką? Paskui toks žmogus nusivylė, kaip pas mus čia nesenai straipsnis, kad žmonės nusivylė materialumų, tapo dvasingi, dieve man. Paskui nusivils dvasingumų ir taps kas? Materialumų gali nusivilti, kai uždirbi milijardą pinigų, supratai, kad ne juose laimė, sukūrė fondą, išdalinai ir tada tapai dvasingu. Tada galima. Bet kai žmonėms nesiseka su to materialumu, tai kai vaizdu, net aš net neskaičiau antraštė kažkur, tai kažkas ten man, kažkur aš mačiau, nežinau. Kažkur. Tiesiog antraštė, ne? Ir aš neapkalbinėjau žmonių, aš kalbu tik tai apie tai, kaip vyksta. O nežinau, aš neskaičiau straipsnį, nežinau tų žmonių, bet pasakykit, kas pažįsta, tarkim, čia kažkoks straipsnis buvo kažkur tai. Kad aš neteisius. Nu, bus faktas. Tai yra ne tie žmonės, kuriuos dirbo milijardą ir sako, viskas gana. Viską atiduodu ten, nežinau, Afrikos vaikams ar ten šunų prieglaudom ir dabar aš pasišvesiu religijai, dievui, ne, tarnystį žmonėms. Todėl, nu, pudrina smegenis sau, nu, ir aišku, tiem, kurie nori tai patikėti. Per laidas man dažnai tenka kritikuoti. Keista, kad jūs nepasakot man to. Kodėl nepasakot, kad aš kritikuoju kitus arba dar kažką. Gal aš moku tai daryti kažkaip gražiai, tiesiog aš lyginu. Jo, aš lyginu. Tas, jeigu yra surūdijęs, blogas automobilis ir geras naujas automobilis. Tai kai aš sakau, kad tas surūdijęs ir blogas, ašgi nekeikiu jo, nesakau, kad jis ne, nežemina jo.
O kai geras, aš jau negeriu, aš konstatuoju faktą. Todėl tai labai svarbu bendram supratimui. Todėl šiandien turbūt man tokia daugiausia. Taip, Virginijau, įdėk į aprašymą. Ir šiandien noriu pakalbėti apie auką. Labai noriu pakalbėti. Jums teks klausyti, nebent jūs užduosite kokį klausimą, kuris bus geresnis negu ši tema, ir aš mielai atsakysiu į jį. Čia turbūt koks dešimtis pirmų žingsnių, kai jūs norite tapti laisvi. Ta laisvė tai yra kontroliuoti aplinkybės. Į tų žingsnių, į tų veiksmų arba kokie jūs turite tapti, tai yra daug. Na, faktorių, sakykime, tokių instrumentų, kuriuos turite, įgūdžių, kuriuos turite savyje turėti. Bet, suprantat, negali niekur nueiti, jeigu tu esi aplinkybių auka. Žmonės kartais nesupranta giliai šios temos. Sako, tai kaip, taigi aš negaliu ten kontroliuoti kitų, o tuo pačiu aš negaliu padaryti visko, žmonės yra įvairūs. Taip. Bet ta aplinkybių auka, jinai, žinokit, labai susiformuoja paprastai ir aš duosiu labai jums tokį įdomų pavyzdį. Tarkim, jūs atsikeliate ryte, aš iš vyriškos pozicijos, ne, pasakos ir jums žmona išskubėjo į darbą, ten pas su vaikais ar ten kažkur dar, nesvarbu, ar manikiūrą, ja, išvažiavo ir nepadarė pusryčių. Nepažadino jūsų. Ir jūs, lėkdami, nu, skubėdami kažkokį svarbų sutikimą, galbūt su kokiais naujais partneriais, ne, buvo kažkoks pasitarimas, ir jūs nespėjot, jūs pavėlavot. Bandėte atšaukti, bet žmonės sako, nu, deja, mes čia laukiam valandą, jūs turbūt nerimtai mus žiūrit. Ir jūs susiparinęs blogą nuotaiką, ten nuvažiavot papietauti, bet apsipylėt sultim, dar daugiau susierzinot, paskui dirbot ir nebuvo nuotaikos, padarė daugybę klaidų, turėt padaryti daug skambučių, padaryti susitikimų, nepadarėt, nes galvojot, tai našikt, šiandien bloga diena, dar blogas oras lyja. Išvažinėdami, skubėdami vėl iš darbo, kad nepataikyti kamštį, kažkur atsitrenkėte į kokį stulpelį, įlinkėt buferį. Paskui lėkėt namo, kad spėti iki kamščių, gal pavalgyti, net nespėjot pavalgyti, nes pavėlavot ar visas grafikas, ne, visas planas dienos nuėjo šuniui uodegos. Privažiavot prie namų, įėjot į namų, žmona sako, kur vaikai, pamiršai paimti iš darželio vaikus. Ir jūs, ką jūs sakot? Ką dažnai sako žmogus? Sako, tai eina šik, sako, tai tu pati kalta, tu visą dieną sugadinai man, nes nepažadinai ir nepadariau valgyti. Tai ir yra aplinkybių auka, tai yra, kad faktas, kad tai įvyko. Ar tai vyks kiekvieną dieną, draugai, kiekvieną dieną. Bet ką mes su to darom? Koks kineziterapeutas ar masažuotojas ar bet kas vadybininkas, koks, jeigu jis turi nors vieną tarakoną, kuriam leidžia jam šnibždėti. Klientai blogi, jie nevertina. Darbdavys ten arba ten tas, kas nuomoja, ima daug, mokesčiai dideli, suprant, aplinkybių auka. Ir visada bus tie kalti žmonės. Kad jeigu ne jie, ho, ne, kas aš būčiau, kiek aš pasiekčiau, jeigu ne jie. Bet kur tai kelias? Į niekur. Klausimas, kaip reaguoti, kontroliuoti, prisimti atsakomybę. Totalią, globalią, numatyti, kad gali nebūti taip, kaip jūs planuojat. Gali nepadaryti pusryčių, gali nepažadinti, gali pavėluoti, gali pavesti. Dabar, kai aš tai pasakau, žmogus dažniausiai išjaučia didžiulį stresą, dieve mano, tai kaip gyventi, niekuo nepasitikėti, kažkokia totali paranoja, viską tada aš pats turiu daryti. Pats negali padaryti viską. Kaip šitas dalykus spręsti, čia jau klausimas techninis. Bet esminis gi suvokimas, kad taip vyksta ir jūs kontroliuojate tai. Jūs kontroliuojate savo emociją, savo reakciją. Jūs daugiau niekas negali sukontroliuoti jūsų gyvenimo. Tik jūs pats. Į tai labai stipriai įsimaišo ego. Ego, aš kalbu dabar irgi apie darbą, apie partnerius, apie, aišku, tai eina ir santykius, bet iš esmės aš kalbu apie kolegas, apie vadovus, apie darbuotojus, apie klientus.
Kas yra ego? Ego, kai žmogus dar neišaugo. Jis dar mažas. Mažas savo suvokimu, supratimu gyvenimu. Jis gali ginčytis prie kiekvienos smulkmenos. Jis nori būti teisiu. Ir žmogui svarbiau būti teisiu, negu su savo, ar šeima, ar komanda, ar verslu nueiti kažkur pasiekti tikslą. Prisiminkite, kiek kartų jūs buvo tokie, įsižeisdavot ir nekalbėdavot. Ir dėl to nukentėdavo jūsų veikla, ne? Nukentėdavo bendras kažkoks tai reikalas, darbas, projektas. Nes jūs norit būti teisiu viduje. Tai yra nemokėti jungti to durniaus režimo. Žinot, durniaus neapsimesti, o tiesiog, nu, gal aš neteisus, priimti tą. Aš vadinu, tai yra mylėti. Žmogus, jam negeria jokia sėkmė ar kažkur naiti, jeigu jis nori būti teisiu. Jeigu jis ieško teisumo, jeigu jis nori nugalėti, įveikti, bet visiškai nesufokusuotas į veiklą, į tikslą, į rezultatą. Jam negeria jokia rezultatai iš vis, apskritai gyvenime. Jis tam pateisėjo. Bet čia paprastas dalykas, nes nu, taip mes susikūčiam, ta emocija iškyla. Mes turim su ją mokėti dirbti. Turim mokėti dirbti, nes kitaip mes pasmerkti bet kokia sfera. Mes surandam partnerį ir partneris nepadarė, ko mes tikėjomės. Nu, ir mes jau tada pykstam, mes kritikuojam, mes jį apkalbam už akių, jo, nors jis mūsų partneris, jis pas mumis veikia, su mumis dirba, padeda mums judėti link tikslo. Tas irgi toks pats žmogus. Ir gerius jo nebešnika. Tai jūs kaip maži berniukai susipykė, atiduok mano žaislus. Tai yra mažas sąmoningumo lygis. Tai yra žmogus nesupranta šito. Jam, jo aš vadinu užpakalis, svarbesnis negu jo tikslas. Nu, aš bendrauju dažnai su žmonės, žinau psichologiją. Pas žmogų yra aš ir yra tikslas. Nu, pas visus. Čia esminiai dalykai. Jokie kiti ir nieko. Jis aš ir tikslas. Du dalykai. Žmonės pasiekia aukštumų, kada jeigu čia tikslas, tai tikslas aukščiau jam už jo aš. Bet kitiem žmonėm aš jo aukščiau už tikslo. Tai nieko nepasieks mums. Nu, o tai būna dažnai dvasingi tie visi, ar kažkas dar, jie, o, jiems svarbu aš, o tai svarbu pozityvus, ar svarbu va taip, nu, tiesiog jie žaidžia tą žaidimą. Jeigu jokių tikslų nepasiekia. Yra kas tikslas, sako, nesvarbu, pavalgęs, išsimaguojas, ką apie mane galvoja, kaip aš apsirengęs, taip toliau. Aš varau priekį, nes tikslas svarbiau. Klausimą dabar jums duodu, kokiu jūs norite aplinkų matyti žmonės? Visada gi lengva, ne, prasitestuoti. Kokius? Tos, kuriems svarbiau aš, o ne, sakysit, kur svarbu tikslas. Dabar klausimas, kokius jūs pritraukėt, kokie bus šalia jūsų? Tokie, kokie jūs? Nes jūs žinote, ne? Kad mes pritraukiam to žmonės, kurie turi tos pačius tikslus, bet ne tokius kaip mes. Tikslus. Tai jeigu tam žmogui tikslas jo užpakalis, aš tai mėgstu sakyti, nu žinot, kad parzimbiški, ne? Negu jo tikslas, misija galėt pasakyti, gyvenimo pašaukimas, nesvarbu. Tai, reiškia, suprantat, tas užpakalis, žinot, tas aš, tai būna, dažnai būna, aš pastebiu žmogui, nes žmogus nori, pavyzdžiui, at, pavyzdžiui, jūs norit būti kinezoterapeutas numeris vienas. Jūs suprantat, kad kiek reikės paukoti, kad tapti jo. Reikės paukoti laikų su šeima, laikas su babučių vaikais, savaitgalius, televizorių, mažiau mėgoti. Reikės dirbti. Ar, kad sukurt pagrindą. Reikės atiduoti labai daug. Jeigu jūs norite daug duoti, reikės daug atiduoti. Nėra schemų, nėra kažkokių tai manipuliacijų magijos, kad jūs dirbdami tą patį laiką gausit tik kitokį rezultatą. Nėra. Taip, dėka žinių, jūs paskui dirbdami vis mažiau uždirbsite daugiau, viskas ok, bet ten kitokie algoritmai. Turim laiko, pasakysiu, kaip daroma tai. Bet nėra, reikės paukoti, reikės investuoti, reikės daryti. Suprantat? Ir tai yra labai svarbu. Kaip kontroliu savo laiką, beje, ir čia liečia visus, ir visus, kas susijęs su darbu. Su darbais, verslininkai, visi.
Jūs turite visi 24 valandas. Visiems užduodama, visiems atrodo toks, iškyla klausimas, palauk, tai visi turi 24 valandas, bet vienas uždirba milijoną, o kitas uždirba nieko. Nu, nežinau, 500 eurų. Kodėl? Nu, realiai, vat, kaip kodėl? Čia jau pasidaro, ne, nu, daugybė atsakymų, tam pasisekė, tas fainas, jis talentingas, aš nevykėlis, nu, yra vairių atsakymų, bet visi netinkami jie, nes tai ne, tai ne instrumentas. Tai ne instrumentas. Visi jūs turite ieškoti instrumentų. Aš tikiuosi, jūs sėdite į mane žiūrit, kad gauti instrumentų. Ašgi nepaaiškinu, kodėl. Aš sakau, dėl kokios priežasties ir kaip tai jums atsiliepia blogai. Arba gerai. Tai instrumentų tampa. Tas suvokimas, instrumentas. Kai jūs suprantat, kad tikslas turi būti aukščiau už jūsų užpakalį, tai tampa resursų, tai tampa instrumentų jums. Priemonė. Suprantat? O ne, nu, žmonės tingus. Ką? Nu, koks šis instrumentas? Žmonės tokia prigimtis. Ką čia per nesąmonė, ne? Tai va čia, kodėl aš taip kalbu, tikiuosi, jūs mane teisingai suprantat, tai jeigu ką, užduokit klausimą. Ir mes visi turime tą patį laiką. Galima dirbti 10 valandų į parą, galima dirbti 12, galima dirbti 14, galbūt galima dirbti 20. Bet dirbdami 20 valandų į parą, nu, jūs Bilu Geitsu, nesakykime taip, ne, nu, neuždirbsite jis ten minutį, uždirbote ten kažkiek milijonų. Nu, aš kaip pavyzdį sakau. Tai kur problema? Įdarbinkite žmonės, blabla, palaukite. Bet visigi pradeda taip pat. Jie pradėjo iš tos pačios vietos. Tai yra startavo, startas buvo ten, kur jūs esate. Patikėkite, yra žmonių, kurie prašiau gyveno, negu mes tikrai. Ir jie dabar... Daug pasiekime. Žinom tos gražias istorijas, jos nemelagingos, jos geros, gražios, fainos istorijos. Aš pat žinau daugybę realių savo draugų, kurie tikrai mes ten futbolo ten žaidėm ar kėmė ten iš lankų šaudėm, visiškai tas pats, kai dar prasčiau gyveno, kai šiek tiek galbūt geriau gyvena. Ir tiesiog yra, aišku, už daugelį daug pasiekęs aš daugiau, yra kur už mane daug daugiau pasiekė ten, šimtus kartų. Tai jūs irgi turi tokių pavyzdžių. Klausimas, kas įvyko? Duosiu vieną instrumentą, nes nu, tų instrumentų reikia koncepcija. Šiandien pagalvosim, ką jums pasiūlyti, jeigu jūs tikrai norit pokyčių. Po to man komanda čia įmėtė bazinį kursą, papasakosiu jums. Ir principas kiekvienam žmogui, čia yra 100% veikianti sistema, kaip jūs galite per mažesnį laiką padaryti daugiau. Reikia, jūs turite 8 valandas darbo. Ir dar, tarkim, darot ką? Darot daug darbų. Bet 8 valandas. A jeigu padarytume daugiau projektų, tarkimte, ne vieną projektą, o trys, atitinkamai uždirbtume daugiau. Kineziterapeutas, tarkim, gali smažažuoti, pavyzdžiui, ten, per 8 valandas, ten, nežinau, 7 žmonės. O jeigu 15 daugiau uždirbtų, ne kaip pavyzdys. Aš trumpai pasakysiu, ten yra į viršų augimas, į plotį, piramidinis tas toksai principas, aš verslas ABC viską pasakoju ten, kaip reikia aukti. Mes čia tik laiko neturim. Taigi jums reikia per trumpesnį laiką padaryti daugiau darbų. Efektyvumą didinti. Bet žiūrėkit, čia dar ne viskas, čia tik vienas žingsnis. Nes kai jūs neturite ateities perspektyvus, ką jūs darysite su to atsiradusi laisvų laikų, jūs net, pas jūs neatsiras laisvų laiko, nes nėra vizijos, nėra kur jūs einat. Kur aš sakau, jeigu jūs svajojat, nu tarkim, turit milijoną, pavyzdžiui, sakot ne. Ir man užduoja klausimas, svajojate apie milijoną ar milijardą? Tai koks skirtumas, tu ne milijoną, turi ne milijardą, tai svajok apie milijardą, nu kaip pavyzdys, ne? Nu, tas pats, arba ten nori pastatyti ten kabinetą, nu, masažą, ne? Tai svajoju, o tai kiek tu nori jų? Tai ne vieno, tai bet kiek nori? 100, tai svajok 100. Nu, tai neturi nei vieno, tai koks skirtumas. Šiaip, iš esmės, ne? Bet jūsų smegenys pasąmonė įsijungia ir pradeda veikti ten 100, o ne ant vieno. Todėl per 8 valandas jūs turite, ką nori, viską padaryti tam, kad tos darbus, kuris dabar šiuo metu atliekat per 8 valandas, padarytumėt per 7, paskui per 6, paskui per 5. Suprantat? Efektyviai, bet reiškia, svarbiausia, jūs tą darot tam, kad paimti paskui dar daugiau darbų. Dar daugiau darbų, kurie galbūt pradžiai užims 10 valandų jums, paskui 9, paskui 8, tai yra spaudžiat jūs. Tai galim padaryti, kai jūs nustatot tokį tikslą savo pasąmonėje. Tiesiog, kad aš to noriu, aš noriu kuo daugiau padaryti. Suprantat? Kuo daugiau. Ir ateina atsakymai. Mes, gait, žmonės dažniausiai nieko nenori daryti. Jis sako, sukursiu verslą, galėsiu nieko nedaryti. Nu toks, o, tai, nu čia nežinau, ką čia tokį kalbą išgirsi, tai uždarykit duris. Nu čia jis žmogus nesupranta, ką šneka. Pasyvės pajamas, taip pat nieko nesupranta, ką kalba. Ne, marketingas geras, bet
Ar reikės ten nerealiai. Bet, suprant, todėl principas suspausti. Žinau, daugelį ten iškils klausimų, kaip aš galiu dabar masažuoti 30 žmonių, pavyzdžiui, ne, jeigu masažuotojas esi. Pasamdyti kitą žmogų, mokėti jam mažiau, rinkti klientus. Pas mane dabar yra viena labai faina mokinė, atidarinėti, tarp kitko, masažo saloną nepasakysiu, nes labai taip skamba. Bet, nu, iš tikrųjų, tai pati darinė, aš jai padedu, universas ABC mokinsis, viskas pasigausia, bus viskas fainai, svarbu, kad jinai daeitų, kad jinai padarytų, kad jinai mokintųsi, lavintų save. Tikrai, ne pirma, ne paskutinė, tai yra tikrai ir nėra sudėtinga. Žinau, apie ką kalbu. Todėl jūs neturite žiūrėti, kad jūs viską turite padaryti. Jūsų tikslas - kuo daugiau padaryti. Nu, tarkim, sakykim, ne, aš kažkada supratau, kad nu, už kas 5 metus žmonės, ačiū jiems, visiems privertė mane mokinti juos. Gerai prasme, ne? Sakau, gali, turi atsakymų, padėk, patark ir taip toliau. Ir aš, ką aš tada tuo metu galėjau sugalvoti? Aš turėjau norą padėti žmonėms, aš atidariau kabinetą ir priiminėdavau žmonės. Bet aš supratau, kad aš negaliu priimti 30 žmonių į dieną. Tiesiog tai yra neįmanoma. Ir kadangi aš turėjau tikslą kuo daugiau, aš supratau, kad tai yra į niekur. Tada aš pradėjau vesti gyvus seminarus, jo? Nes ten gali surinkti per vieną kartą, mokinti ten 50 žmonių, 100 žmonių, ne? Suprantate, ne? Logiškai. Jeigu aš turiu tikslą pasąmonėje, ne, aš turiu galvoje tikslą, aš noriu daug, aš noriu sumasažuoti 1000 žmonių į mėnesį. Protas maištaus, tai kaip, tai nerealu, tai yra, matot. Bet niekas nežino, kaip jūs galite. Galima tokių novatorių. Dabar kitokios technologijos. Galima galbūt žmogų mokinti patį save masažuoti. Galbūt galim padaryti online kursus, kur žmogus šeima mokinasi ir jie gali masažuoti viens kitą. Ir jis gali 1000 žmonių paimti tą online sistemą. Ir jie namie dirbs, ir dėkingi bus, nes nereikės važiuoti. Galės tai namie daryti, padėti ten. Nu kaip pavyzdys, ne? Suprantat, jeigu jūsų tikslas padės žmonėm, pagerins jų sveikatą. Nu, įvairių dalykų yra, ne? Aprašyti, nežinau, dabar technologijos visokios yra, kilimėlį masažuojantys, dabar, dieve, pas mane mašinoje masažas yra, sėdynių mašinoje, ne? Tai jeigu mašinoje yra masažas, jo, tai tikriausiai yra kažkas dar kito, reiškia, gal galima padaryti kažkur tai virtualiai padaryti kabinetą, tai ten kažkas prižiūrės, ten žmonės eis ir taip toliau, daugybė dalykų. Bet čia reikia turėti, kad aš noriu 1000 žmonių, aš noriu padėti jiems. Tai aš taip pat, aš norėjau, mačiau, kad nu, tai yra žmonės ateina su tokiom problemom, su protingi, išsilavinę, sveiki, gražūs, nu, tiesiog nuostabūs žmonės. Ir jie tiesiog trūksta žinių. Jiem tiesiog trūksta kaip, ką daryti. Paprasčiausia. Ne talentų, ne kažkokių sugebėjimų, tiesiog nu, žinių mokintis, lavinti save, ne įgūdžius įgauti, nu, tiesiog tų visų paprastų dalykų. Iš tikrųjų visiškai paprastų, kuriuos aš einant per gyvenimą įgijau. Bet įgijau, aišku, per visokias situacijas ir skausmus ir taip toliau, taip toliau. Per visokius, bet įgijau jos. Bet tam, kai jūs negyvensit mano gyvenime 30 metų, kad įgyti ir ten, sakykime, žinoti, ką aš žinau, tai yra absurdas. Tam reikalingi mokytojai. Ir tada aš pradėjau vesti gyvus. Pavyzdžiui, dabar prisimenu, 14 metais užsibrėžė tikslą, aš toks maksimalistas, ar normalus, kaip tik gal ne maksimalistas, 100 gyvų seminarų per Lietuvą. Tai tiesiog paskui supratau, kad tai irgi kelias į niekur. Nu, tiesiog tai. Tada atsirado kažkokia vėl stebuklingu būdu online iš mokykla.lt. Tai yra taip online kursai, kur sakė, niekas neįsi online, niekas šiandien nesimokins. Nu jo, dabar pažiūrėkite, kas rinkoje yra, kas vaikšto iš visi gyvus. Taigi, aš tą pasakiau, kad tai bus. Ir bus dar kitaip po 5 metų. Aš irgi tą prognozes, aš man labai patinka daryti prognozes, stebėti, kai jis vykdosi. Smagu. Smagu. Bet aš aišku, užtikau už geras prognozes. Tai, kad nesimokins žmonės taip, kad dabar mokinasi, nežiūrės tiek, kiek žiūri dar po 5 metų. Čia kaip ir bloga prognozė, bet nu, jinai nebloga. Tai yra toks faktas. Todėl jūs junginėjat visiškai kitokius instrumentus savyje. Jūs visiškai kitokių dalykų pradedat norėti, matyti, ja, galvoti visiškai kitokius. Visiškai. Nežinau, tikiuosi, Danišiu, jums kažkiek, vat, ne, tokius supratimą. Ir aišku, yra daug instrumentų, nes kiekvienas jūsų profesija yra unikali ir čia aš tai padariau, apibendrinau, nu, kiekvieną profesiją reikia dirbti ir kiekvienam reikia nu, padėti individualiai, tam aš ir sukūriau mokymus, kad aš galėčiau individualiai su jumis dirbti.
Nes bendrom tiem kalbėti, nu, jūs sunkus, padarysit kažkokias savo išvadas be trenerio, ne, be pagalbos, nu, arba bent jau aplinką turėkit tokią, kad būtų nu, dar penki tokie kaip jūs. Tada jūs galite, nu, penkiesi, jeigu jums tas pats, tradilis tikimybė, kad nu, teisingi sprendimai. Nežinot, aš atsakau, ką aš kalbu, bet nu, neatsakau, ką jūs išgirstat, ką jūs suprantat. Čia vat, man tas labai nepatiko ir aš labai ilgai, tiesiog man irgi ten draugas privertė gerai prasme įrašyti video, kad atsakinėti klausimus per video. Aš sakiau, nu, aš neturiu galinio ryšio ir aš nežinau, ką supras žmonės. Bet paskui vis tik pagalvoju, kad jeigu žmonės tai nori, ne man spręsti. Ne man ego savo pūsti ir spręsti žmonės. Jeigu žmonės renkasi, jeigu žmonės ateina, tai jeigu jūs ateinat, žiūrit, dėkojat, reiškia, tai reikia. Ypatingai, kad man. Tai mane tai veža. Mane tai veža. Man pakankamai sudėtinga nematyti jūsų rezultatų, nes mane tai daugiausia motyvuoja. Būtent rezultatas, kada mano mokiniai, kas pas mane mokinosi, tai nebūtinai nieko neturėjo, kažką darė, bet startavo, pradėjo, išplėtė veiklą, paaugo labai stipriai, mane tai daugiausia veža. Daugiausia veža, nemanau, kad tai yra vienintelis rodiklis tos informacijos, kurias aš duodu. Todėl grįžtant prie to vat, laiko valdymo ir, jeigu taip sakyti, ne, kaip čia padvydėjom į togį, išvadas padarom pirmiausia, tai nustokite būti aukom. Tai yra, kad vat, jeigu netie, viskas, gana, viskas, nu, jums tai nepadeda, reikia tai labai giliai suprasti. Niekas nėra atsakingas už jūs. Taip, jūs turite žmonės kontroliuoti. Jūs turite jūs mylėti, bet jūs suprastate, kad jie gali suklysti, jie gali pavėluoti. Ką jūs darysite? Ką jūs darysite, jeigu jie tai padarys? Jūs juos nekesite, jūs kelsite save, jūs nepatikėsite jais. Aš patikėsiu. Aš tokį testą daudu verslininkam. Norit? Aš galvoju, ar buvo davęs ar ne. Nu, gerai. Žiūrėkit, kas girdėjo šitą vat, iš manęs klausimą? Da, klausimą, čia reikia jums atsakyti. Nu, pažiūrim. Aktyvumą jūsų. Kas žinot, prašau, nesakinėkit, jūs žinot atsakymą. Bet visiems kitiems. Jūs turite įmonę. Ten dirba, tarkim, 100 žmonių, daug žmonių. Pas jūs viskas gerai sekasi ir taip toliau. Ir žmogus apsivogė, jūs jį pagavot. Ką jūs darysite? Atleisit ar paliksit dirbti pas save? Nu, kas šitą su manim buvo stovyklą ar mokinusi pas mane, tai neatsakinėkit. Man norisi vat, iš tų naujų žmonių. Parašykite, jūs turite įmonę, viskas gerai sekasi, ten dirba 100 žmonių, vienas žmogus apsivogė, pavogė, jūs pagavot. Ką jūs darysite? Atleisite jį iškart ar paliksit dirbti? Pasišnekėsit, Žygimantai, netinka. Čia reikia tik du yra variantai, ką reikia daryti. Atleist ar paliksit dirbti? Gerai. Parašykit bent kokius 10 atsakymų, jūsų prašau, parodykit aktyvumą. Jums bus labai įdomus suvokimas, kai aš pasakysiu. Labai įdomus bus. Gerai, ačiū. Ačiū, iš tikrųjų ačiū. Beveik 10 ir atsakėt. Nu tai, sakykime, beveik bendra pavardys. 99% atleistų. Žiūrėkit, draugai, dabar koks įdomus bus suvokimas jums. Jūs iš tikrųjų teisūs, kad pasikalbėt visiškai teisingai. Duot antrą galimybę irgi galima. Bet žiūrėkite, dabar aš tokį dalyką pasakysiu. Čia yra tas totalus, globalus suvokimas, sąmoningumas ir priimimas atsakomybės už viską. Žiūrėkite, jūsų žmogus, jūs žinot, kad jis vagis. Nu, jis vagia. Ir jūs sakot, žiūrėkite dabar kaip įdomiai, aš šitaip, ačiū, kad vat, nebijote pasirodyti kvailį, vat jūs stiprų žmonės, vat jūs mokate jungti, žinot, tokį durnį, žinot, nu, nežinau, nu, suklydu, išmoksiu, vat labai gerai. Prant, vat aš tavo žiūriu. Jūs suprantat, kad jūs gali būti nu, visiškai, pavyzdžiui, neteisius, ne, kaip pavyzdys. Ir jūs sakot, nu tai ką, bet suvoksiu. Čia tokia jėga. Žmonės bijo pripažinti, bijo atsakyti. Pasakyk, kaip galvoji, nežinau. Nes jeigu jis bus neteisus, nu žinot, kaip vat aš pasakau, tas ego.
Tai ką? Suprant, va, aha. A jūs va šaunuolis, stiprus. Čia yra stiprybė, čia yra stiprybė. Pasakyti, taip, aš klydau, pavyzdžiui. Aš dabar nesakau, kad jūs klydot. Pažiūrėkit, kokia mano logika. Jūs tą žmogų jau dabar žinot, kad jis apsivogė. Ir jeigu jūs nusprendžiate atleisti, priimate jo vietą kitą. Dabar ar žinote, jis vagia ar ne? Jūs galbūt tikėtės, kad jis netoks. Bet jūs nežinot. Jūs nepažįstat jo. O tą žinot. Jis jau pakalbėta, jam jau gėda, jūs jam sukūrėt saugiklius. Jūs žinote, kad taip gali būti. Ja? Jūs pažįstat jį. Bet kažkodėl mums į galvą prikišo visų tokių nesąmonių ir mes tą darom, draugai. Mes susipykstam su antra pusė ir išsiskiriam. Bet mes ją pažįstam. Kodėl mes nekenčiam, jeigu mes kartu gyvenam 10 metų ir išsiskiriam, kodėl mes nekenčiam tų žmonių? Kas mums yra? Mes tu žmonės viską pažįstam, taip, ir blogas savybės, bet mes taip norim susikurti savo iliuziją, o va čia jau bus antra pusė, be jokių trūkumų. Čia tas pats į verslę. Geriau žinoti nuodėmės ir suprasti, kad taip yra, ir sukurti, suprantat, sukurti saugiklius. Nežinau, kameras pastatyti, tikrinti, ne, ar išeina iš gamyklos, ten, žinau, apsauga apieško. Tai yra sukurti, tai yra ant savęs prisimti atsakomybę. Ant savęs. O mes atleist. Ir ką? Ir pas mus konvejeris sukasi. Vagis visai eina. Loderiai eina, alkoholikai eina, tinginiai eina. Gal nu kur normalių žmonių surasti? Nėra normalių žmonių. Žmonės yra kokie yra. Klausimas, koks aš? Ką aš galiu padaryti? Kokius saugiklius sudėti? Kaip motivuoti? Kaip kontroliuoti? Suprantat, va čia aš, va prie ko aš vedu. Čiagi tokių yra šimtai, ką aš galėčiau pasakyti, ką jūs nedarot, suvokit neteisingai, pirmiausia. Ir kaip atitikmuo elgėtės neteisingai. Suprantat, kaip įdomiai. Nu, į teismą paduoti, tai čia kitas dalykas, aišku, apvogė ten 10 tūkstančių eurų, tai čia viskas aišku, bet matot, aš va principą kalbu, kur mes laidas darom. Tai geriau, suprantat, žinoti visas nuodėmes, be abejo, ir visus privalumus, ir tiesiog, aišku, spręsti, ar jis neša naudą jūsų įmonėje. Mes čia ego. Čia ego. Čia ne meilė, čia ego. Čia ego sako, a, nu, niekšas, atleisiu tave. Ir ką, ateis kitas dar geresnis vagis, kurį pagausit po metų, kuris pavoks ten, žinot. Suprantat? Va, kur yra. Va čia yra pats principas. Aš mokinu mąstyti. Suprasti. Aš nemokinu instrumentų. Nu, tarkim, va dabar paimk, tą padaryk ir va bus pinigų. Mąstymas keičia. Mąstymas padaro jūs turtingais, laimingais. Pagaunat idėją? Nu, matau, kitiems, jo, kai kam patiko, man tas Andrius patiko už atsakymą. Bet aš sakau, čia noriu jums labai padėkoti, jūs nesuprantat, kokia tai vertė, aš suprantu. Jūs nebijote parašyti ir suklysti. Jūs pagalvokit. Suprantat? Jūs tokių žmonių mažai. Žmonės nenori sakyti, jie sako, ai, nežinau, ką jūs turite omeny, tai jie ne dėl to, kad nežino. Jie nori pasijūs gerai, jie nori ego turėti, atspėti, pataikyti. Va, ko jie nori, jiems nerūpi joks tikslas, jie nori prie kokio proto, sąmonės, kažką suprasti. Jie nenori, jie nori būti teisus. Suprantat? Draugai, neikite į tą, su teismais neišeitys, tik nervų gadinimas. Daina, su geru advokatu ne nervų gadinimas. Brangių advokatų, ne? O ne, paims studentą ir tikėtis, gal jam pavyks. Tikėtis, ne, suprantat, ne? Yra realybės. 200 eurų valandą. Minimumas. Advokato, suprantat? Todėl čia, matot, viskas subtilu. Prisimimas atsakomybės, globalios, totalios, už viską, kas jūs supo. Nėra blogų gerų. Yra jūsų bloga nuovoka, jo, nuovokimas, tas supratimas, bloga intuicija, irgi taip, psichologinis žmonių supratimas. Nemokėjimo sukurti procesus, nemokėjimo sukurti saugiklius, kontrolę, atskaitos tašką, motyvacinę sistemą. O tai nesugebėjimas sukontroliuoti viską. Nėra blogų žmonių. Žmonėsgi visi, jie visi, nu, jie visi kokie yra. Mes aišku tikimės, kad ateis tos kaip aš, o aš sąžiningas, aš geras, mes taip tikimės, bet, nu, bet tokie nesimieto. Žinotgi, nu, taigi taip yra. Todėl jums tokia vat. Jums tokia gera, manau, gera tikrai, geras pavyzdys pamąstymui. Ir
Net nežinau, ką pasakyti, manau, kad pasakiau masažuotojus, aš daug ką kalbu ir galiu iš tikrųjų pasakyti trumpai, ne per 5 minutės, ką reikia daryti, bet dabar noriu padaryti jums, duoti pasiūlymą, man komanda idėjo. Jeigu jūs pritarėt ir sutikot net su tokiu mano pasakymu, kad vaiko apsivogė reikia palikti ir sakot, yra racijos tose žodžiuose, yra kažkaip prasmė iš tikrųjų, kodėl aš nemačiau tokių kampų. Jums galiu pasiūlyti komandai, dėkite nuorodas. Jeigu norit sutvarkyti su savo emocijom ir neturit laiko daug, tai galiu jums pasiūlyti bazinį iš mokyklos kursą. Kadangi pas mus šiandien emocijų mėnuo, tai yra mes šį mėnesį viską, kas susijęs su emociniu, su to vidiniu suvokimu, viskas, kas tas nematomo, mokinamės, mes siūlom jums, kalbam, siunčiam paštu ir taip toliau. Todėl komandai įdėkite bazinį. Bazinis kursas, jisai turi 7 pamokas. Čia ir testai, čia daug, daug, daug visko, visko, visko. Paskaitykite ir pirmyn įsigyti, kad suvaldyti savo vidinį pasaulį, nes tai yra vis tik tai bazė. Ir kaip pas mane sako, ateisiu, tarkime, verslo BC ir taip toliau, be abejo, jeigu tu jau nori į biznį, į verslą, į uždirbimą pinigų, tu jau turi drąsos. Bet jeigu žmogus sako, aš nežinau, nenoriu imtis jokios veiklos, nenoriu keisti darbo nieko, kur man ateiti, aš sakau, tik iš mokyklos kurso, o dabar ką aš jums siūlau, komandai dėkite nuorodą, ką aš siūlau, nes kol nesusitvarkai su savo vidiniu pasauliu, imtis kažkokiu tai, nu, sugriausi savo gyvenimą, susidursi su realiu gyvenimu, su realiu problemu, su vat, žmonėmis, kurie ten apgavos, pamelos, nelaikysi žodžio ir tu trasosi, tau susirgsi ir numirsi. Tu reikia susitvarkyti pradžią čia. Jeigu jūs jau turite tos drąsos, kai vat, buvom susitikę vakar su pamiršau, Soriuks vardas, su jaunuoliu, tai jis turi drąsos, jam nėra tų tokių stresų, emocijų ir taip toliau. Jam siūlau, aišku, verslas ABC būtinai, bet kadangi manau, kad jaunam sudėtinga, ypač kaip pasiverslas ten šiek tiek. Tau stadija tokio embriono, žinot, yra embrionas, buožgalvis, ne, tas paskui auga ir taip toliau. Pinigai verstas, komandai jūs neįdėjot bazinio kurso, nematau, kad įdėtumėt nuorodą. Jūs jau patys draugai čia. Taip. Aš kalbu bazinis, kas tai yra, paturbintas, sutrumpintas mokymasis vietoj 3 mėnesių, tai yra 7 pamokos, vietoj 24, 7 pamokos. Pirmin, naudokitės. O tiem, kas vis tik tai tiki savimi, turi tos jėgos vidinės, neturi streso, nebijo, bet trūksta žinių, prašau, jums pirmas žingsnis. Nemanau, kad mažas yra pinigai ir verslas. Kas pažiūrė, kaip pradirbti, kaip suprasti, pinigai yra blogis ar gėris. Jo. Kam skirti, 2 sekundę. Taip, kam skirti tie pinigai, ką darys su jais, taip toliau, daugybė tokių atsakymų, kurie pakeis jūsų suvokimą apie pinigus, apie verslą. Todėl irgi pirmin, tai yra mažytė. Man tas gerai parašė, kur bus akcija arba naudos šios dienos. Gerai, ok, paprašyk bus duota, ne? Gerai, padarome nuolaidą, gerai, padarome baziniam kursui, padarom 20% nuolaidą. O pinigai ir verslas galim padaryti 9 eurus nuolaidą, savo palinti 40, todėl jums kainuos 160 kainuos bazinis iš mokyklos kursas ir 40 eurų verslas pinigai. Todėl papildoma nuolaida, jeigu jūs dabar pervedat pinigus, nes ta nuolaida galios, žinot, visada būna galioja vieną dieną, dar iki rytojus mes gaunam. Atsiųskit pavedimą, parašykite paštą į Facebooką ir naudokitės, nes žinokit, jūs kada nors būsit mano vietoj, nesakau, kad aš labai protingas ir viskas pas mane, ne, puiku, bet kuo toliau, tuo sunkiau rasti tų naudingų žinių, kurios iškeltų, išvestų į kitą lygį. Kuo toliau, tuo sunkiau. Aš pasiruošęs sumokėti bet kiek, kad gauti tai, kas mane pakilės į kitą lygį. Jau yra problema, kur ne surasti pinigus sumokėti, o surasti
kam sumokėti, įsivaizduoju, problema. Toliau tenka, aišku, pažinyti su žmonėmis, bendrauti, komunikuoti, daryti bendrus projektus tam, kad augtų toliau. Nu tai va. Todėl, aišku, linkiu visiems, ne, nu, aš nesakau, kad man tai nepatinka, man patinka, aš per to jau žinau, kad tai bus, aš tam ruošiausi. Aš buvau toj stadijoje, kai man buvo gaila mokėti 1000, 5000, 10 000 už mokymus, už procesų valdymo išmokintų, kad mane sukurtų kažkokią verslo sistemą. Man buvo gaila, man buvo skaudu, tai reikėjo, bet, suprant, dabar neklausimas pinigai, klausimas, kur gauti, kad tų žinių, kurios pakilėtų kitą viršą jūs. Pas mane viskas labai paprasta. Aš galiu garantuoti, kad jūsų verslas judės į priekį, kad jūs uždirbsite pinigus. Aš galiu sukurti visiškai visą sistemą. Be abejo, ne už 50 ir už 500 eurų, bet sukurti visą sistemą. Galbūt, šiandien aš vis kiekvieną dieną daugiau galvoju ir va tu Dubajus skrendam, 25 dieną mokymus vedu ir galbūt ten sukursiu sistemą kitiems metams. Ir kas iš jūsų tikrai norės ir be abejo garanto, bus garantas, aš davėsiu iki pirmo apmokėjimo, jums iš nieko, jums reikės nieko žinoti, turėti tik idėją ir daryti, ką aš sakau, ir už absoliučiai mažus pinigus, kurios jeigu jūs gerai dirbsite, atsipirks po 3 mėnesių ar po 5, visiškai kur padaryti pilną sistemą. Tai be galo sudėtinga, nes aš turiu didelius tikslus, tikrai ne 5 ir ne 10 ir ne 50. Žiūrėsim, kaip bus, bet labai noriu ir žiūriu, kad aš kiekvieną dieną apie taip galvoju, galvoju, reiškia, ką aš noriu. Ir žiūriu, jeigu mane praeina, aš save nemotyvuoju, aš nesvajau, kaip čia bus fainai, nes tai yra žiauriai sunkus darbas, nes žmonės, mes žmonės, aš irgi taip pat, mes nemokam būti dėkingi, mes žiūrime tą negatyvą, mes mėgstam kaltinti, kodėl aš jūs irgi mokinu, nes galbūt kažkada jūs dirbsiu su manim kartu ir pas jūs nepavyks viskas slandžiai ir jūs ieškosite kaltų ir bus kalti visi skirius jūs. Tai irgi bus, jeigu jūs tą praeisit, naudodami mano instrumentus, kas buvo irgi su vienu nuostabiu žmogu, kuriam mes irgi padedam sukurti visą sistemą, jau sukūrėm, kur mygtuką paspaudus jam, jam pradeda ateiti, nu, jo atveju darbuotojai. Tai yra, jis turi daug labai projektų ir reikia darbuotojų, kurie dirbtų ir uždirbtų jam pinigus. Mes sukūrėm tokią sistemą, kad jam paspaudus, nu, aišku, be abejo, už pinigus, jie eina, jam nereikia nieko daryti. Tai aš galiu sukurti visur. Todėl visose versluose tai nėra problema, mes šiais metais labai daug projektų paleidom ir aš manau, kad pasireklamuosim, papasakosim apie mano mokinių ir tiem, kam sukūrėme, manau, tai bus kokie 10. Ir matau, kad tai yra paklausa, žmonės nori. Aš žinau, kad lietuvių tauta yra labai, labai naginga, labai išmani, labai gudry, labai moka viską iš bet ko prasisukti. Dar tik reikia to atsikratyti to viso tokio, žinot, kalties, liūdysio, baimės, sėkmės, baimė, nesėkmės, ką žmonės pagalvos. Jeigu tik mes nuo to viso įsivalytume savo smegeninę, žinokit, mes pakeistume pasaulį. Bet dėja, tas labai stipriai kamuoja, oras, aišku, prisideda prie to, žinot, ne saulė, ne jūra, bet labai, labai sudėtinga. Kur reikia kurti tas bendruomenės, reikia kurti galbūt rimtai kokį centrą, bet negali priver žmonių. Negali priver žmonių, visada aktyvus būna kokie apie 5% žmonių grupėje, todėl reikia daryti filtrus, piniginius filtrus. Ir jeigu žmogus investuoja pinigus, jeigu investuoja daug pinigų, jis dirbs. Nes tai, ką mes įdedam daug, mes ir norime daug gauti. Todėl ir mokymai turi būti mokami, nes tada, kai jūs sumokat pinigus, jūs jau ten viską išsiaiškinsit. Nors yra pas mane, kurie nusipirka kursą, pažiūri pusę ir paskui, gerai, okei, okay, galite dėti antrą kartą, nėra problema, bet stebėkit save, viskas jūsų rankose. Aš, ne tik aš, bet aš gal ar toks pat šalia esantis pavyzdys, kad iš tikrųjų viskas yra įmanoma. Ir aš apie tai pasakau, tom dalinuosi. Taigi, draugai, nu, tiesiogiai kinezoterapeuto, masažoto nepaliečio, bet manau, kad paliečio visą, kas susijęs su tom. O jau kokia profesija tai bus, čia žinokit, jokio skirtumo. Na, taip pat aš manau, kad kaip padarys jau tą projektą, darys tą masažą, nu, sakykime, saloną, mes, manau, pasidalinsime tikrai su visais prenumeratoriais, pasigirsime, kad tai va, yra toksai, galėsit nuėti pabandyti, galėsit padiskutuoti, aš net nepaklausęs, manau, kad tikrai mielai pasidalins patarimais, pabendraus,
Ir tu aptarnaus, padarys viską, beje, ten tik tai moteriams skirtas, todėl vyrai, sorry, reikia padaryti vyram tik skirtą, turbūt nežinau, kaip čia būtų, tai va. Bet todėl, manau, šiandien tiek, paliečiu dvi svarbias temas, ego ir aukos, taip pat daviau vieną instrumentą, ne, kaip reaguoti, toliau kaip efektyvinti, kaip padaryti daugiau darbų per trumpesnį laiką, tai yra spausti laiką ir taisim dar daugiau darbų. Nu ir geras testas, ką darysi žmogum, kuris tavo pavedė, net leis ne kažką, tiesiog jį kontroliuoti, žinoti, kad jis turi tokių savybių. Viskas paprasta. Taigi, ačiū, kad buvot, ačiū už aktyvumą, labai patiko, kad jūs bendraujat, komunikuojat, susipažinkite su tais, kas rašinėje, jeigu tokie patys kaip jūs, parašykite miestus, pakomunikuokite, papasakokite, ką jūs darot, įsigykite mano mokymus, judėkite į priekį, nu kiekvieną dieną į priekį, kiekvieną dieną į priekį judėkite. Tai bus tikrai garantas jūsų sėkmės. Ačiū visiems, kas buvot. Nu ką, labanakt ir iki kito karto. Iki.